Before we broke for lunch, I was speaking to you about dying while living. About dying? Dying while living. Taigi prieš pietų pertrauką mes kalbėjome apie mirimą gyvenant. That's a wonderful way to find out what happens after death. Tai yra nuostabus būdas sužinoti, kas vyksta, kai numiršti. Why wait for hearing about stories from other people when we can experience ourselves? Kodėl girdėti kitų žmonių istorijas, jeigu mes galime patys tai patirti? Some people find this meditation difficult because of the previous habit of the mind. Taigi, kai kuriems žmonėms šita meditacija sunkiai sekasi dėl jų išankstinių nuostatų, proto, minčių išankstinių. The mind has a habit of going outside to look for things, look for pleasure, look for relationships. Nes protas turi tokią įprotį eiti į išorę ir ieškoti tenais dalykų, ieškoti malonumų. It does not ever turn around to see what is inside. Ir jis niekada neapsisuka ir nepasižiūri, kas yra viduje. Therefore, throughout our life, we start relying upon the focusing of attention. Taigi dėl to mes visą gyvenime esame priklausomi nuo savo dėmesio sutelkimo. We focus attention on things in our daily life. Mes dėmesį savo sutelkiame į kažkokius tai dalykus kasdieniam gyvenime. When we study, we focus attention on the books. Kada mes mokomės, tai dėmesį sutelkiame į knygas. When we talk to people, we focus attention on them. Kai kalbam su žmonėmis, į juos dėmesį sutelkiam. Whenever we focus attention on something, the attention goes out from the head outside. Taigi, kada tik tai mes sutelkiam dėmesį į kažką išorėje, mūsų dėmesys eina iš vidaus išorę. Good meditation is the reversing of this. O meditacija tai yra atvirkštinis procesas. Instead of focusing attention, you withdraw attention. Taigi, užuot kreipę dėmesį į išorę, mes jį susigražinam į save. In our consciousness, we are not aware of anything except our attention. Taigi ir savo sąmonėje mes suvokiame nieką kitą, kaip tik tai savo dėmesį. We cannot control what we are seeing. Mes negalim kontroliuoti tai, ką matom. But we can put attention on one thing or the other. Tačiau mes galim sutelkti dėmesį į vieną arba kitą dalyką. If you go to a concert and many musical instruments are playing there. Jeigu jūs tarkim einate į koncertą ir ten groja labai daug instrumentų. The drums and the pipes are playing. Mušamieji ir pučiamieji. And you put your attention on the drums. Ir jeigu jūs sutelksite dėmesį į mušamuosius. It appears the drums become louder. Pasirodys, kad mušamieji garsiau groja. And the other instruments become weaker. O kiti instrumentai atrodys, kad groja tyliau. Nothing has changed there. Taigi, pardon? Nothing has changed in the musical instruments. Tačiau niekas muzikos instrumentų garsuose niekas nepasikeitė. It's the power of the attention to make one thing more than the other. Tai būtent mūsų dėmesio galia vieną dalyką padaryti stipresnį negu kad kitą. It's the same power of attention that we use to do meditation. Tai ta pati dėmesio galia, kurią mes naudojame meditacijoje. Instead of putting attention on outside things, užuot sutelkę dėmesį į išorės dalykus, we put attention on the spot inside our head from where attention is going out. Mes dėmesį sutelkėme į tą tašką savo galvoje, iš kurio kyla dėmesys. That is called withdrawal of attention. Tai vadinasi dėmesio sutelkimas. Kaip šitą išversti? Since we susigražinimas. Withdrawal of attention. Tai reiškia dėmesio. We withdraw the attention inside. Taigi dėmesio į vidų sutelkimas, susigražinimas. Since we are used to focusing attention on outside, sometimes withdrawal looks difficult. Taigi, kadangi mes taip esame įpratę dėmesį į išorę kreipti, tai mums kartais būna sudėtingai jį susigražinti į vidų. With practice it becomes very easy. Tačiau su praktika tai tampa labai paprasta. Good meditation requires withdrawal of attention. Taigi, gera meditacija reikalauja viso dėmesio susigražinimo. There's one way we can do it very easily. Taigi, vienas būdas yra, kuriuo tai galime padaryti labai lengvai. That is to use the power of imagination. Tai pasinaudojant vaizduotės galia.
If we imagine we are sitting on top of this building, jeigu mes įsivaizduotumėm, kad sėdime ant šito pastato viršaus, and concentrate on that, ir susitelksime į tai, the attention will be taken on the top of the building. Taigi visas dėmesys bus sutelktas į pastato viršų. And we can feel we are mostly there. Ir mes galime jaustis, kad mes praktiškai esame ten. In the same way, tokiu pačiu būdu, if we imagine that we are sitting inside our head, jeigu mes įsivaizduosim, kad mes esame savo galvoje, the attention can be drawn inside. Taigi dėmesys mūsų susitelks į vidų. The power of imagination and the power of concentration of attention ir dėmesio sutelkimo galia are two things required for good meditation. Gerai meditacijai reikalingi šitie du dalykai. We will practice it tomorrow. Ir tai mes praktikuosime rytoj. You will also get an idea how our inner body works. Ir jūs suprasite, kaip veikia vidinis kūnas. Now I would like to open the floor for questions and answers. O dabar norėčiau atverti klausimų ir atsakymų dalį. If you have any questions on any subject that I have spoken or not spoken, please ask. Jeigu turite kokių nors klausimų apie tai, ką aš kalbėjau arba ko nekalbėjau, galite klausti. And if you have no question, only answer, you can give the answers also. Taigi, jeigu neturite klausimų, turite atsakymus, pateikite atsakymus. Or any comment on what I said. Arba kažkokius komentarus, tai ką sakiau. No question? Nėra klausimų. Kaip galima padėti mirštančiam žmogui, nors mes žinom, kad mirties nėra, bet mirštančiam žmogui sąmoningai išeiti, taip? Taip? Ką mes galim And so we do know that there is no death, but still, how can we help other person, dying person, to leave easily? You can help a dying person by reminding that person that the truth is inside and they will be met by beings who live inside. They are not going to be alone. Mes jam galime padėti, primindami tą tiesą, kad jo tikroji esatis yra viduje ir kad jis susitiks su esybėmis esančiomis viduje. I have seen that when you remind people, then they are able to see people who are on the other side. Ir kada mes žmonėms tai primenam, jie gali matyti tuos kitus žmonės esančius kitoje pusėje. And it helps the dying person. Ir tai padeda mirštančiam žmogui. Do we have possibility to influence our karma and in which way? How? Yes, meditation affects karma and reduces the impact of karma. Taigi, taip, meditacija veikia karma ir jos poveikį mažina. To, kaip padėti, kas tai yra, kaip tai veikia. What is the psychic illness when a person is like mad, you know? What it is and how can we help such a person? How psychic illness, like bodily illness, starts from the inner body. Taigi ir psichinė lyga taip pat kaip ir kūno lygos prasideda nuo vidinio kūno lygos. Most of our illness on the physical body is also psychic. Daugelis mūsų fizinių lygų pasireiškiančių kūnų taip pat yra psichinio pobūdžio. When your mind is in grief or sadness, it affects the body also. Kada mūsų kūnas yra liūdesyje, sielvarte, tada tai veikia ir mūsų psichinį kūną. Medical science is finding out that more than 60% of the physical illnesses are caused by the state of the mind. Taigi ir ta oficialioji medicina jau nustato, kad daugiau kaip 60% fizinio kūno ligų yra kyla dėl psichinės būsenos. When the mind is at peace and happy, the body's health is better. Kada protas mūsų yra laimingas ir ramus, tada ir kūnas yra sveikas. Čia priklauso
nuo proto ir ego. So it depends on our mind and ego mostly. Yes, it depends a lot on the mind. Taip, labai daug priklauso nuo proto. Norėčiau paklausti, ar galima sulėtinti per medituojant per nelyg greitą išėjimą, nes kartais labai greitas išėjimas medituojant sukelia nemalonį poveikį. Is it possible during meditation to slow down the process? Because sometimes when the process is leaving, that process is very quick, then it affects not in pleasant way physical body. Yes, meditation can slow down many processes. Taip, meditacija gali sulėtinti labai daugelį procesų. Kodėl po ilgesnės meditacijos būna labai tada sunku susikaupti darbam kažkokiem tai? Why after long-lasting meditation it's quite difficult to concentrate on your job, on your things you have to do? If meditation is done properly, you do your job much better. Jeigu meditacija atliekama teisingai, darbą jūs darote daug geriau. If meditation is going to sharpen your consciousness, you do your job better. Jeigu meditacija jūsų sąmoningumą dar paaštrina, tada jūs savo darbą galite atlikti daug geriau. Meditation should be done under guidance, and the guide will tell you how not to get distracted from work, but make work also part of your meditation. Taigi, meditacija turi būti vedama, ir tai turi būti tiesiog... Ir darbas turi būti atliekamas kaip meditacija. Since meditation allows you to practice concentration of attention, the same concentration of attention is available for your job also. Kadangi meditacijoje reikia jūsų dėmesio sutelkimo ir koncentracijos dėmesio, tai tas pats dėmesio sutelkimas koncentracija jums padės geriau ir darbus dirbti. Meditation is not running away from your job or the worldly duties. It helps you to do them better. Taigi meditacija tai nėra pabėgimas nuo pasaulietinių darbų ir mūsų pareigų, tai tiesiog nei padeda mums juos geriau atlikti. Kaip jūs, kad teisinga, koks pojūtis meditacijos? How to know how to sense that the meditation is in perfect way, you know, that we are doing it in a good way? What kind of sensations should we experience? If the concentration of attention is there, that means you concentrate your attention at one point in your head, then meditation is good, and the same concentration you will find in life also. Taigi, jeigu mes galime sutelkti visiškai dėmesį meditacijos metu į vieną tašką, kažkur galvoje, tai tada tą pačią koncentraciją, dėmesio sutelktumą mes galime panaudoti iš savo kasdieniam gyvenimui. If meditation is done just by closing the eyes and thinking of the whole world, it does not lead to any benefit. O jeigu meditacija tai yra tik tai užsimerkimas ir galvojimas apie visus tuos pasaulietinius dalykus, tai tada meditacija nieko gero to neduoda. O kiek laiko medituoti? How long should we meditate? One tenth of your time. Dešimtadalį savo laiko. They say you should give one tenth of your income as charity, give one tenth of your time in meditation. There are 24 hours, so 2.5 hours in every 24 hours is good meditation. Taigi, kadangi sakoma, kad dešimtą dalį mes turime savo kaip ir pelno paukoti, taip pat ir dešimtąją savo laiko dalį turime skirti meditacijai. Tai reiškia, jeigu paro yra 24 valandos, tai mes turime meditacijai skirti 2,5 valandos. Day or night? During the day at once, 2.5 hours, should we? You can break into many pieces. Galima per du kartus. It depends on the jobs we are doing. Sometimes people have night jobs, they have jobs at different times. They can adjust the timing of meditation.
And so long as you have done 2.5 hours in 24 hours, even in small sections, it's good. Taigi, kartais žmonės dirba ten tam tikrų laikų vakarais arba rytais negali atlikti. Taip, kad pagal, nu, pritaikykite pagal savo užimtumą ir tiesiog galite dar smulkesniam dalim suskaidyti. Bet jeigu jūs per 24 valandas, 2,5 valandos skiriat meditaciją, tai yra gerai. Bet tai gali būti nebūtinai, gali būti savaiminis, nu, mano tūniško darbo metu atsiranda tokia meditacija. Mušina vairo, nu, įvairiuose būklės ir galima turbūt laikyti meditaciją. But sometimes when it appears, you know, natural way, for example, during our job or when driving, like, you know, our mind is going out. So maybe that is also a kind of, we can name it, keep this at as meditation. Yes, meditation is not merely sitting formally with your eyes closed. Meditation can be done even while walking, talking, cooking, and your daily life. And I will be talking to you more details tomorrow. Taip, meditaciją galima atlikti ir nebūtinai tik tai sėdint ir užsimerkus. Meditaciją, medituoti galima ir dirbant, atliekant savo kasdienius darbus, bet apie tai kalbėsiu rytoj išsamiau, detaliau. Meditation is not only an exercise at a certain time, it is a way of life. Meditacija tai nėra tik tai pratimas tam tikrų laikų atliekamas. Tai yra tiesiog viso gyvenimo būdas, kaip ir gyvenimas meditacija. The highest form of meditation is that which is done with love and devotion. Ir aukščiausia meditacijos forma yra, kai jinai atliekama su meile ir atsidavimu. When you love somebody, you do not figure out how many hours you have done it. Kai kažką mylite, tai jūs nežiūrite, kiek valandų jūs mylite. You think of the beloved all the time. Meditation is like that. O kaip su religija santykis? Kaip sako, kad katalikų tikėjime, kad viskas nuo Dievo priklauso. Čia koks santykis? Meditacijos su Dievu santykis. And what's about the relationship with the religion? Because the religion says that everything depends on God. Meditation will take you to God. Meditacija nuves jūs pas Dievą. Religion takes you to rituals. O meditacija religija jūs nuveda į ritualus. All religions that I have studied say that the truth is inside us. Visos religijos, kurias aš studijavau, kurias gilinausi, teigia, kad tiesa yra mumyse. God is not to be found outside, but within your consciousness. Taigi Dievo mes nerasime išorėje, tik tai savo sąmonėje. The Creator operates from within us in consciousness to create the whole experience. Taigi kūrėjas veikia mumyse per mus, kad mes patirtumėme, kad patirti visą patirtį. Religions have said that this body is the kingdom of God. Taigi religijoje teigiama, kad šitas kūnas yra Dievo karalystė. If you want to find God, go inside this temple and not outside temples. Ir jeigu nori susitikti, surasti Dievą, tai eik į šitą šventyklą, bet ne į išorinę šventyklą. There is no contradiction between religion and meditation. Nėra jokio prieštaravimo tarp religijos ir meditacijos. You can belong to any religion and still practice meditation. Galite priklausyti bet kokiai religijai ir užsiimti praktikuoti meditaciją. The practice of meditation does not require anyone to change one's religion. Taigi meditacijos praktika nereikalauja iš nieko pakeisti jokios religijos. In fact, it encourages you to follow your religion more closely. Iš tikrųjų, tai dargi paskatina, padrasina jūs sekti savo religiją dar išsamiau, dar artimiau, giliau. Yes, ask. Klauskit. Don't feel shy. Nesigėdykit. O ką veikia protas? What does the mind do during the meditation? The mind is kept busy in repeating words that it doesn't like. Protas užsiėmęs kartoti žodžius, kurių jis nemėgsta, kurie jam nepatinka.
The mind is made to think of the experiences inside us rather than run outside. The mind is made to think of experiences happening inside us rather than outside things. Taigi protas yra padarytas taip, kad jis patirtų tuos potyrius, kurie yra mūsų viduje, o ne išorėje. During meditation there are three kinds of distractions. Taigi meditacijos metu yra trys pobūdžiai trikdžių. One is that you want to concentrate in your head, but the mind thinks of outside things and goes away with the thoughts. Taigi vienas yra, kada jūs norite susitelkti į savo vidų, į savo galvą, bet jūsų mintys eina į išorę, į išorinį pasaulį. The second distraction is there are sounds outside and they distract you. Kitas trikdis yra, kada iš išorės garsai jums trukdo susitelkti. The third distraction is you remember faces of other people outside and those faces come in front of you. Kitas trikdis yra, kada jums kyla žmonių, kuriuos jūs matėte veidai ir kažkite veidai jums trukdo. In the technique of meditation, we are taught how to handle all these three. Ir meditacijos technikoje yra mokoma, kaip su visais šitais trim trukdžiais susitvarkyti. When we talk of repetition of mantras, repetition of holy words, it is nothing but telling the mind to think of those words and not of outside things. Kada yra kartojama mantra, šventi žodžiai kartojami, tai yra niekas kitas, kaip mūsų protui teigiama, sakoma, kad jis susitelktų į tuos žodžius. When we tell the mind to listen to the sound that is lying inside us and not listen to outside sounds, it takes care of the second distraction. Taigi, kada mes savo protui, kaip ir mokiname jį susitelkti į garsus, kurie įvyksta mūsų viduje, bet ne išorinius garsus, tada iškyla tas antras trikdis. When we teach the mind to think of the beloved face and not any other face, it takes care of the third distraction. Kada mes išmokiname balsą, savo protą, susitelkti į tuos veidus, if we think of the beloved, which in this case happens to be the master's face, mm-hmm. who is giving unconditional love, mm-hmm. or anybody where we get experience of unconditional love, think of that face, mm-hmm. it takes away other faces. Mm-hmm. Taigi, kada mes išmokiname savo protą susitelkti tik tai į tuos veidus, į tų mylinčių, į tų tobulų gyvų mokytojų veidus, tada visi kiti veidai išnyksta. All these three things are important in meditation. Visi šitie trys dalykai yra labai svarbus meditacijoje. When we are taught correct meditation, we are taught how to take care of all these three things. Taigi, kada mes teisingai yra išmokstame meditacijos, tada mes gerai žinome, išmokstame, kaip sutvarkyti su šitais trim dalykais. The teacher who teaches us this kind of meditation must have practiced it himself. Taigi mokytojas, kuris mokina šitos meditacijos, turi pats ją būti gerai įvaldęs. There is no qualification required of a perfect living master except he should have done what he is teaching. Taigi jokios kitokios kvalifikacijos iš tobulo mokytojo nereikalaujama, išskyrus, kad jis pats gerai žinotų, mokėtų, būtų įvaldęs tai, ką jis moko. Sakykit, prašau, o medituodama žmogus, jis aišku padeda savo, ar savo meditacija gali padėti ir kitam žmogui? A person who is meditating, he helps himself, but can he help others as well? Yes, a person who meditates helps himself and he also helps all the others around because his nature changes, his attitude changes, it benefits everybody around him. Taigi taip, tas žmogus, kuris medituoja, padeda savo ir padeda ir kitiems, todėl, kad jo prigimtis keičiasi, jo požiūris keičiasi ir tokiu būdu jis padeda visiems kitiems aplinkui. Through meditation one becomes more humble and sees the beauty of the same creator in everybody. Taigi per meditaciją žmogus tampa nuolankesnis ir jis labiau geriau gali išvelgti, matyti visų kitų aplinkui esančių grožį. When you can see the creator in same creator, same God in everybody, then it is very difficult not to love everybody.
Kada matote kūrėją, tą patį Dievą, tą patį kūrėją visuose aplinkiniuose, tada labai sunku ką nors neveikti, nekęsti. Meditation helps in that. Taigi meditacija labai padeda tame. Also the ego of the meditator goes down. Taip pat ir mažėja meditatoriaus ego. Instead of saying, I am doing this, he just looks at the other person and says, you are there for whom I am serving. Taigi užuot sakęs, aš tai darau, tada jis mato, žiūri kitus ir mato ir sako, aš tarnauju tam. So everybody benefits with one person's meditation. Taigi visiems iš to visi patiria naudos, kada vienas žmogus medituoja. Meditation does not mean running away from anybody. Taigi meditacija nereiškia pabėgimas nuo ko nors. Your relationships improve. Santykiai gerėja. Your attitude improves. Nuostatos, požiūriai gerėja. And your sense of humor gets better. Ir netgi humoro jausmas gerėja. We all have 8 senses. Mes visi turime pojūčius. 5 are the senses of perception. Taigi 5 pojūčių suvokimus jausmus. Seeing, hearing, touching, tasting, smelling. Matymas, girdėjimas, užuodimas, lietimas. Dar kažką praleidau? Skonis. The 6th sense is better than these 5. Taigi, tačiau 6 pojūčiai yra geriau negu šitie 5. 6th sense is intuition. Šeštas yra geresnis negu visi šitie 5 ir šeštas yra intuicija. Which is listening to the inner voice. Tai reiškia girdėjimas, klausymasis ir girdėjimas vidinio balso. The 7th sense is even better. Septintas pojūtis dar geresnis. In English we call it common sense. Ir anglų kalboje tai yra bendras suvokimas. It is very uncommon. Tai yra labai neįprasta. Common sense is the art of finding out what is important, what is not. Tai tas sveikas protas arba bendras tas pojūtis, tai yra suvokimas, kas yra svarbu iš viso ko. So much of our life we waste in unimportant things. Kadangi daugumą savo gyvenimo mes iššvaistome nesvarbiems dalykams. We argue with people over such minor things which don't matter at all. Taigi mes ginčijamės su žmonėmis dėl tokių smulkių dalykų, kurie iš vis neturi jokios reikšmės. If somebody is thinking differently from us, we get angry. Jeigu kažkas, tai kitas žmogus masto kitaip negu mes ant jo pykstame. And we argue with our voice raised. Ir mes tada pradedam ginčytis, pageldami balsą. Later on we find it was no use at all. O po to vėliau pastebim, kad tai jokios naudos iš to. I have seen learned people discussing what is in a book. And one person says, no, this is what the book says. Other person says, no, it is not like that. And they argue so much, they almost come to blows. Taigi aš esu stebėjęs, kaip tokie išsimokslinę, mokinti žmonės, tarkim, diskutuoja, kas yra parašyta knygoje. Vienas sako, kad tai parašyta tai, kitas tai, ir jie pradeda taip ginčytis. And none of the two are practicing what the book is saying. Ir ne vienas iš jų tiesiog netaiko, praktiškai nepritaiko to, kas toje knygoje, kas ten įrašoma. So they waste so much time on unimportant things. Ir jie išvaisto tiek daug laiko visai nesvarbiem dalykam. What makes a big change in life is right priorities. Taigi didžiulį poveikį gyvenime daro, tai būtent teisingi prioritetai, teisingi pasirinkimai. To put the more important things first and less important things last. Svarbiausius, labiausiai svarbius dalykus į prioritetais laikyti, į pirmą vietą statyti, o mažiau svarbius žemiau laikyti. This all is called common sense. Ir visa tai ir vadinasi tas sveikas protas arba bendras tas suvokimas. The 8th sense is more important than all these. O aštuntasis pojūtis yra dar svarbesnis negu kad tie visi kiti. It's called the sense of humor. Ir jis vadinasi humoro jausmu. The ability to laugh. Gebėjimas juoktis. To be ability to laugh and be amused at every part of life. Taigi gebėjimas juoktis ir būti
galėti nudžiūgauti, būti prajuokintam bet kokius gyvenimo momentų. To be able to look at life and say, so what? Gebėjimas tiesiog žiūrėti, stebėti gyvenimą ir sakyti, na ir ką. Very often, most of the things don't matter at all. Nes labai dažnai daugelis dalykų visiškai neturi prasmės, nesvarbus yra. If you have a sense of humor, you can laugh at your own situation. Ir jeigu turite humoro jausmą, galite juoktis iš savo situacijos. To be able to smile and laugh is a great art. Taigi gebėjimas šypsotis ir juoktis yra didžiulis menas. You try it out, if somebody is very angry with you, just smile. Tiesiog pabandykite, kai kas nors labai ant jūsų pyksta, tiesiog nusišypsokite. And the other person wonders why he's angry. Ir tada ta žmogus nusteps, kodėl jis pyksta. Meditacija, is there a kind of limit, age limit for meditation? There is no age limit. Anybody from 5 years old to 90 years old can do it. I was going to say 80, but I am myself 85. Nėra jokio amžiaus ribos. Nuo 5 metų iki 80 ir dar daugiau. Aš taip pasakiau, nes man yra 85 metų. A child of 5 years old can do it, and an old man of 90 years can do it. 5 metų vaikas gali tai daryti, ir 90 metų žmogus gali tai daryti. If you are old when you start meditation, you should say, better late than never. Taigi, jeigu jūs jau senyvo amžiaus pradedate medituoti, tai yra daug geriau negu kad niekada. Ar yra 9 pojūtis? Is there the 9th? Sense? I have not found it yet. I am looking for it. Ieškau, kol kas dar nesuradau. If anybody else has it, please tell me. Jeigu kas nors radote, pasakykit, pasidalinkit. I think 8 are enough. Manau, kad užtenka, pakanka 8. 8 is also my lucky number. 8 mano yra mylimas, mėgiamas skaičius. When you write 8, it's the only infinite number. Kai rašote 8, tai yra begalybės ženklas. Tai galima nuo 8 pradėti. So we can start from the 8th one, just to say, so what? Oh yes, there's a good mantra. Taip, tai labai gera mantra. Another good mantra in life is, whenever anything happens which you don't think is too good, you say it could have been worse. Ir dar kita mantra yra, kad kada kas be blogo, negero jums nutiktų gyvenime, visą laiką savo sakot, galėjo būti ir dar blogiau. You will notice that in every situation it could have been worse. Taigi, tiesiog dar tiksliau pasakant, tai bet kokia situacija gali būti blogesnė. When we look at people who are better than us, we feel bad. When we look at people lower than us, worse than us, we have compassion. Kai mes matome žmonės, kuriems geriau sekasi negu mums, mes jiems ką darom? Pavydim jiems, o kada mes matome žmonės, kuriems blogiau sekasi negu mums, mes atjautą jiems jaučiam. Many happy people depend upon this factor that they say, thank God, we are not in that shape, we are in better shape. Taigi, daugelis žmonių tą laimę tame ir patiria, kad sakydami ačiū Dievui, kad aš esu geresnėje būsenoje, negu kad tie, kurie yra blogesnėje. If you compare your life with people in third world countries, in Africa, in Ethiopia, and go and see them, you'll say, thank God, we are not like that. Taigi, jeigu jūs lyginsite save su žmonėmis gyvenančiais trečio pasaulio šalyse, Afrikoje, Etiopijoje, jūs visą laiką galėsite sakyti ačiū Dievui, kad aš nesu tokioje būsenoje. A man was complaining about his shoes till he saw a man with no legs. Taigi, pavyzdžiui, žmogus, kuris jau skundžiasi dėl batų, o kaip palyginti su to žmogumi, kuris iš viskojų neturi. We can always count our blessings. Taigi visuomet mes galime kreipti dėmesį ir džiaugti savo palaiminimais.
kad tas prisiminimas, kad tu visą laiką turi kojas, ta prasme, o kitas, o aš neturiu batų, kas man reikia batų, tai jis ateina taip ir apima taip staiga, kad tu nespėjai susivokti, kad reikia galvoti ir džiaugtis, kad tu turi kojas. Kad jis labai apima staigiai ir, ta prasme, rūpestis dėl batų, ne? Tas perginimas toks. Dėl batų, ne? So, but this, you know, worry about our shoes, our, you know, our taste so quickly that we do not have time to think about, you know, those people who do not have legs. That is why I say, if you can remember that there are people who have less, then you will feel satisfied and count your blessing. Tai va štai todėl ir sakau, kad jeigu galėtumėt prisiminti tos žmonės, kurie turi mažiau, tuomet galėtumėt pasitikėti savo tais palaiminimais tuo, ką turite. It is a way of looking at life in perspective. Tai va būtent toks būdas žiūrėti į pasaulį, va tokią perspektyvą laikį. No more questions? Nėra daugiau klausimų. Kalbant apie prioritetus, tai kas pačiam mokytojui yra svarbiausia? If talking about priorities, which one is most important, your priority? In my priority? Yes. In my priority, to know who I am is the most important. Taigi man aukščiausias, svarbiausias prioritetas yra žinoti, kas aš esu. When I found out who I was, I found out all of us are the same one. Kai aš suradau, kas aš esu, tuo pačiu metu aš suvokiau, suradau, kas yra visi kiti. We are all extensions of the same single consciousness. Taigi mes visi esam tiesiog tasa, tos vienos sąmonės. It's a very great feeling to know that we are all one. Tai yra nuostabus džiaugsmas, jausti, kad mes visi esame viena. I have never felt I have come to a strange place. Aš niekada nesijaučiu, kad atėjau į kažkokią nepažįstamą svetimą vietą. I come to Kaunas and I feel I've always lived here. Aš atvykstu į Kauną ir jaučiuosi lyg visuomet čia būčiau gyvenęs. One priority can make the difference. Tai va, vienas prioritetas kokį skirtumą gali padaryti. Ar galima sakyti, kad tai reiškia, kad kūrėjas yra vienas ir jisai mato pasaulį per daugybę akių. So, could we say then that the creator is the only one and he or it can see, observe the life through the many eyes of many people? That is correct. All of us are different points of view of the single creator. Taigi mes visi esame tiesiog kiti skirtingi požiūriai to pačio vieno kūrėjo. The creator, having created a grand show, has placed himself in every place so he could watch his show from different angles. Taigi tas kūrėjas, nu, kaip ir apsigyveno, įsitvirtino visuose mumyse, kad galėtų stebėti iš skirtingų požiūrių. Ir jis turi galimybę patirti pačių įvairiausių santykių rūšių. And have you possibility to experience the various kinds of relationships? Not you, but the God, Creator. And can Creator experience the very different kind of relationships? Like what? Kaip, what relationships? Kokius santykius? Between different kind of people. Because in the earth there are many different kinds of relationships between different people. And this means that God inspired or God to experiences this different kind of relationship. You understood? What you say, tell me.
There are very many different kinds of relationships between people, and does it mean that God experiences all those different kinds yes. of relationships? Yes. Taip. Klausimą buvo, ar kadangi yra labai daug skirtingų santykių gyvenime tarp žmonių, tai ar Dievas patiria su šiuo skirtingų santykių? Taip sako. The basic experiences of love and appreciation. Bet pagrindinis potyris, jausmas, tai yra meilė ir įvertinimas. Think of it that we want to love God. What does God want? Taigi, kai galvojam, kad mes norime, kad Dievas mus mylėtų, o būtent tai yra, ko Dievas nori. Appreciation. Ko Dievas nori? Dievas nori įvertinimo. If we appreciate what we get, God is happy. Taigi, jeigu mes vertiname tai, ką turime, tada Dievas yra laimingas, patenkintas. He has created many kinds of relationships, but all the relationships are experienced with an underlying love. Love is the underlying basis. There's a different relationship between a man and a woman, different relationship between a mother and a child, different relationship between two friends, different relationship we have with God, different relationship we have with a spiritual teacher. They're all different relationships, but the underlying factor is love. Taigi yra pačių įvairiausių santykių, yra santykiai skirtingi tarp vyro ir moters, tarp draugų, tarp žmonių, tarp mokinių ir mokytojo. Tačiau visi šitie santykiai yra patiriami per meilę. Tiesiog po visu tuo yra meilė. But love is not the same thing as attachment. Tačiau meilė nėra tas pats dalykas, kas yra prisirišimas. When you love somebody, you forget about yourself. Kada myli ką nors, tada pamiršti save. You think of the person you love. Galvoji tik apie tą žmogų, kurį myli. When you think more of yourself, that is ego and not love. O kada galvoji daugiau apie save, tada tai yra ego, ne meilė. When people say very loudly, I love you, I love you, I notice they love I more than you. Ir tada žmonės, kai garsiai sako, aš tave myliu, tada girdisi labiau tas aš negu kad meilė. That's like an ego game. Tai toksai ego žaidimas. Tai meditacija yra tas kelias, kuris leidžia išėti iš So the meditation is the path to get out from the ego and experience unconditional love, yes? Yes, this takes you to the experience of pure love. Taip, tai nuveda į tyros meilės patyrimą. Ar yra ribos einant sąmoningai į kūno skausmą? Are there borders going consciously into the bodily pain? Say it again. Are there borders when you go into the pain of body? When you accept body, accept pain of the body, yes. Are there borders? Ar tai nereiškia savęs kankinimas, ar tai nereiškia nemeilį sau? Does it mean torturing yourself or not loving yourself? When you have experience of pain? Kada patiri skausmą? Yes. No, the experience of pain, the experience of pain could be an experience of a karmic event that has happened, or it could be a pain because of a disappointment you got. It can be pain on the body, it can be pain emotionally, it can be pain mentally, the different kinds of pains. But pain is one thing which makes this world look real. Taigi, skausmas gali būti patiriamas tas karminis skausmas, skausmas gali būti patiriamas dėl įvairių įvykių ir jis gali būti patiriamas į fiziniam kūne ir emociniam kūne ir taip toliau, tačiau skausmas yra tai, kas šitą pasaulį daro realiu tikru. Sometimes we feel very high, flying lightly with our body till pain comes, then this world becomes real. Kartais mes tiesiog skraidžiojam, jaučiamės tokie lengvi, kol nepajuntam skausmo, ir tada tas skausmas nusižemina.
pain has been used as one element to create reality in this world. Taigi, skausmas tai vienas iš elementų, kuris buvo panaudotas sukuriant šitą realų pasaulį. It does not mean you should inflict pain on yourself or anybody else. Tai nereiškia, kad jūs turite savo arba kitiems sukelti tą skausmą. And if you have pain on your body, the meditational techniques draw your attention away and the pain is borne much easily. O jeigu jaučiate savo fizinio kūnio skausmą, tai meditacija tada padės jūsų dėmesį nukelti nuo to skausmo ir tada jūs jausite daug mažiau. Tai vat būtent tai yra sakoma, neužsiimk mazochizmu, geriau išgerk vaistų, vat tokia yra frazė. So there is a saying, do not be a masochist, just take a pill and kill your pain. Distract yourself from the pain and forget the pain. Tai reiškia, atjunk save nuo skausmo ir užmiršk jį. Meditation helps in that. Meditacija tave padeda tai daryti. Tai vis tik tai teisingiausias kelias yra priimti skausmą, matyti skausmą ir vaistų jūsų negerti. So it means that the better way is to see that pain, to accept in and to deal it through meditation. Yes. Taip. I had undergo surgery in my knee recently, got a knee replacement, and in hospital, people who were in pain, I told them jokes, they forgot their pain. Taigi aš neperseniausiai patyrėjau kelio operaciją, keiti kelio sąnarį ir gulėdamas ligoninėje, aš juokaudavau, pasakodavau jokingus dalykus tiem žmonėm, kurie jautė skausmus ir jie nebejausdavo tų skausmų. And if the joke wasn't enough, I showed them card tricks. Ir jeigu nepakakdavo tų jokų, tada aš parodydavau tokius trikus su kortomis. They were so amazed by the trick, they forgot the pain. Jie taip susidomėdavo, susižavėdavo tais triukais, kad jie pamirždavo savo skausmą. Distraction works to take pain away. Taigi būtent tas dėmesio nukėlimas veikia ir su skausmu susitvarkant. Ir jūs pasisekė be narkozės apsėti operacijos metu? Did you manage to do it without anesthesia? No, they did give me local anesthesia. They never asked me my opinion. But I wanted to see my surgery. They put a blue curtain in front of me. I couldn't see. Aš norėjau stebėti tą savo operaciją, tačiau jie uždėjo tokią mėlyną užuolaidą prieš mane. But they treated my leg like it was made of wood, like a carpenter. Taigi, bet jie ir jie elgėsi su mano koja kaip stalius, koksai su medžio gabalu. They did not look like surgeons to me. They looked like carpenters. Man jie nebuvo panašus į chirurgus, man jie buvo panašus į dailides. But I laughed at stalius. It. But I was able to laugh at it. Bet aš galėjau už to juoktis. I laughed every day I was in hospital and made every other patient laugh. Taigi aš juokiausi kiekvieną dieną gulėdamas ligoninėje ir juokinau kitus. And also the doctors and nurses. Ir taip pat juokiasi ir gydytojai ir slaugės. There's great power in the sense of humor. Taigi humoro jausmė yra labai didelė galia. O kodėl tada pasijau geros mintis skaitos, tai kam reikia tų operacijų, kodėl kūnas vis tiek serga? So if you have good thoughts already, so why still the body gets sick? Why you need operation? Body gets sick because to have a physical body, you must have a combination of high and low. Taigi, kūnas serga dėl to, kad turint tą fizinį kūną, mes turim patirti tuos pakilimus ir nuosmukius. If all my karma was very good, I would be sitting in heaven. Jeigu visa mano karma būtų visiškai jau išvalyta gera, tai aš sėdėčiau danguje. If all my karma was bad, I was sitting in hell. Jeigu visa mano karma būtų buvusi bloga, aš būčiau pragare. We have to have a mixture of the two to become human being. Taigi mes turime turėti ir to, ir ano, kad galėtume būti žmonėmis. That's why we go through all these experiences. Todėl mums tenka patirti visas šitas patirtis. If we know this theory, if we know this fact, then life becomes easy, even when it's high or low.
Ir kada mes turime va šitą žinią, šitą va teoriją priimame, tada gyvenimas darosi daug lengvesnis, netgi ten, jeigu esame nuopulyje arba išgyvenant pakilimą. Meditation helps us to see the big picture. Meditacija padeda matyti tą didelį vaizdą. You see how all the systems of creation are operating. Taigi matote, jūs matote, kokia ta veikia tokia, nu, tada matosi, kaip veikia ta didžioji, tokia sena, didelė sistema. You understand why you are here. Ir tada suvokate, kodėl esate čia. You understand why we are many. Ir suprantate tada, kodėl mūsų yra daug. You understand why we have relationships. Ir suprantam, kodėl turim santykius. It's not a random thing, it's a big design. Tai nėra atsitiktinis dalykas, tai yra labai toks didelis kruopštus suplanavimas. Through higher meditation you reach a point where you can see the whole show. Ir per tą aukštąją meditaciją galite pasiekti tokį lygmenį, kur viskas suprantame, kur viskas darosi aišku. All the mysteries of life are solved. Visos gyvenimo ten paslaptys išsisprendžia. All the answers to your questions are lying inside. Taigi visi atsakymai jūsų klausimų slypi jumyse. When you see the big picture, how this show has been set up in different successive levels, then you find there is no contradiction anywhere. Taigi ir kada jūs matote tą visą didįjį paveikslą, kaip viskas yra sudėliota, tai tada jūs bet kokioj savo gyvenimo situacijoje suprantate. Why is there so much suffering in this world at the same time so much pleasure? Taigi, šitam pasaulyje yra tiek daug kančios, tačiau tuo pačiu metu yra ir labai daug malonumų. Why the pairs of opposites have been created? Kodėl Dievas sukūrė tas priešingybes? Why light and darkness both have to coexist? Kodėl šviesa ir tamsa gyvena kartu? How this whole world of duality was created against the truth of unduality? Kaip šitas dualumo pasaulis buvo sukurtas to nedualumo akivaizdoje. All these things become very clear through higher meditation. Ir va tos aukštos meditacijos būsenoje tai padeda mums visą tą pamatyti. You don't have to go to anybody to ask questions. Tada nebereikia pas nieką eiti ir klausti klausimų. The answers are lying inside you. Nes atsakymai yra mūsų viduje. Even at this level, when somebody asks me a question, I know the answer is already in that person. Netgi, jeigu ir kas nors, netgi tam lygmenį, kai kas nors manęs klausia klausimo, aš žinau, kad tas atsakymas yra tame žmoguje. When I give a correct answer, the person says, yes, yes, that's what I knew. Ir kada aš pateikiu tą teisingą atsakymą, tai žmogus sako, taip, aš tą žinojau. If I give a foolish answer, nobody accepts it. Jeigu aš kvailą atsakymą pateikiu, tai niekas jo nepriima. We never ask a new question. Nes mes niekada neklausim naujų klausimų. We ask questions to which we have not found a verbal answer. Mes klausim, užduodam tuos klausimus, kuriems dar neatradome to verbalinio atsakymo, žodinio atsakymo. Whoever gives a correct answer is only verbalizing our own answer. Tas, kuris mums suteikia teisingą atsakymą, tai jis tiesiog į žodžius sudeda tą atsakymą, tą žinojimą, kurį mes jau turime. All the wisdom lies inside us. Visa išmintis yra mumyse. And all of us have it. Ir mes visi ją turime. O ar geriau medituoti po vieną ar keliam, pavyzdžiui, susitarus grupė? How is better to meditate on your own or better in groups with other people? It depends on the kind of meditation you do. Tai priklauso nuo meditacijos, kokią meditaciją atlieki. Sometimes when you meditate on your own, then time flows differently. Supposing you want to meditate for 2 hours and you try to meditate on your own, then 5 minutes of meditation looks like 2 hours and you get tired. When there's a group, then for the sake of the group, you keep on meditating. So in the beginning, group meditation is helpful. Taigi laiko atžvilgiu, tarkim, jeigu nori medituoti 2 valandas, tai jeigu tu medituoji vienas, tau 5 minutės labai greitai pailsi tom 2 valandom.
Tai todėl, o jeigu, tarkim, grupėje medituoji, nusprendė 2 valandas medituoti, tai tada tiesiog dėl tos grupės tu nu, išmedituoji tas 2 valandas. Todėl pradžiai yra naudinga padeda medituoti drauge kartu su kitais grupėje. When we are in the beginning of meditation and we have not had any great experiences inside, it looks hard. And therefore we think it's a chore, it's a difficult task to do meditation. And so time moves very slowly. But when good things start coming in the meditation, like great scenes, great out-of-body experiences, flights into other regions of life, other regions of consciousness, then you feel good and you can meditate for very long on your own. Iš pačių pradžių, kada nesam dar įvaldę meditacijos, tai kada mums nekyla ten tie suvokimai ir vaizdiniai, nelabai ką patyrime, tai tada labai tas laikas lietai slenka ir mums sunku medituoti, ypatingai vieniems. Bet kada mes jau esam patyrę ir kada jau mums ateina informacija, mes matome kažkokius tai vaizdinius iš kitų gyvenimų ir suvokimai ateina, tai tada tas puikus potyris mums leidžia labai ilgai medituoti. Even on your own, then you can meditate. Then you can meditate on very successfully. In the beginning, group meditation is useful. Taigi, tada vienas gali ilgai medituoti labai sėkmingai. Tačiau pačioj pradžioj yra naudinga, kaip ir lengviau medituoti grupėje. Sometimes we do meditation like it is a job given to us to do and we don't like it. Meditation that way is no good. We should have some interest in meditation. Kartais mes meditaciją atliekam lyg tai darbą, kuris mums pavestas ir kurio mes nelabai norime daryti. Tai nėra geras būdas daryti, atlikti meditaciją. Reikia būti susidomėjus, norėti ją daryti. I went to visit a friend who was a great meditator. I heard that he meditates regularly in the early morning from 3 o'clock to 5:30. I stayed with him and he said, we will meditate together. Taigi, aš susitikau vieną žmogų, kuris yra jau labai geras medituotojas ir paprastai jis keliasi 3 valandą ryto ir medituoja iki pusės 6 ir aš nuvykau pas jį ir jis sako, medituokime drauge. So I sat in meditation with that man, we both sat cross-legged and I was interested in seeing how he meditates. So I was not properly meditating, I was opening my eye and looking at him. Taigi mes abu atsisėdome su kryžiavę kojas ir kadangi man buvo įdomu, kaip jis ten medituoja, tai aš nemeditavau visiškai pilnai, aš laikas nuo laiko atsimerkdavau ir pasižiūrėdavau į jį. Every few minutes he would open his eyes slightly and look at his watch. Kas keletą minučių jis vis atsimerkė ir pasižiūrė į savo laikrodį. After 2.5 hours, he said, it was great meditation. I said, I'm sorry, I cheated. I saw through your meditating more on your watch than inside. It's not worthwhile doing forced meditation like that. Taigi, maža naudos iš tos prievartinės meditacijos. It's better to do 15 minutes of intensive meditation than 2.5 hours like that. Jau geriau 15 minučių intensyvios meditacijos negu kad 2.5 tokios meditacijos. It's the quality of meditation more important than the quantity. Taigi, meditacijos kokybė yra daug svarbesnė negu kad kiekybė. O kaip suprasti, kad jau gerai medituoji? How to understand when you meditate good, well, properly? When you enjoy it, it's good meditation. Kada mėgaujiesi, tada reiškia gera meditacija. When you think it is a job to be done, it's not good meditation. Kada galvoji, kad tai yra darbas, kurį reikia atlikti, tada nėra gera meditacija. O fizinio kūno paruošimas turi įtakos meditacijos kokybei. Jogai atlieka tą asaną tam, kad fizinis kūnas netrukdytų medituoti. Tas fizinio kūno paruošimas.
Does the physical body, the building of physical body, well-prepared physical body, has influence on meditation? Because, for example, in yoga, they do asanas to build, to strengthen body. Yes, bodily health is important for meditation. If your body is not in good shape, then wherever the body is aching or hurting, your attention goes there and not good for meditation. So body should be in healthy state. Taigi kūno forma, kūno sveikata yra svarbi, nes jeigu kūną pradės jums skaudėti, tada jūsų dėmesys eis į tos skausmus ir tada nesugebėsite tinkamai meditacijos atlikti. The yogis in India who practice yoga did not think that the exercise of the body are part of yoga. Taigi yogai Indijoje, kurie praktikuoja yoga, jie negalvoja, kad kūno pratimai yra tie pratimai yra kūno pratimų dalis, nu kaip ir tai yra. They used 84 different asanas or postures of the body just to prepare the body. Taigi jie naudoja 84 skirtingas kūno pozas, asanas, kad parengtų kūną, paruoštų. Meditation was drawing your attention inside. Taigi, o meditacija yra dėmesio į save sutelkimas. As yoga traveled to the West, it became more and more of exercises and less of concentration of attention. Ir va jogai atkeliavus į vakarus, jinai vis labiau ir labiau darosi fiziniai pratimai, bet ne dėmesio sutelkimas į vidų. Meditacija lotoso pozoje turbūt yra kokybiškesnė negu rezultatyvesnė negu sėdint fotelyje. Meditation in sitting in a lotus maybe is more productive and more useful than sitting in an armchair. It depends. The idea of a correct meditational posture is it should be comfortable enough not to draw the attention to the body, uncomfortable enough not to go to sleep. Taigi geriausia meditacijos poza tai laikoma ta, kad būtų pakankamai patogi, kad nesutelkti dėmesio į tuos kūno nepatogumus ir nepatogi pakankamai, kad neužmigtų. Some people say, why can't we meditate lying down? Kai kurie sako, kodėlgi negali medituoti gulinti. I say, because you go to sleep. Sakau, todėl, kad užmigsite. Some people even go to sleep while they are sitting. Kai kurie užmiega netgi sėdėdami. I was myself talking of meditation one time and I was telling them how to meditate. I closed my eyes and I was very tired. Soon I found I was snoring myself. I opened my eyes and everybody was staring at me. Taigi net ir man yra toksai, nu, teko patirti, kada aš žmonės mokiau, kaip medituoti, ir pats užsimerkiau, ir netrukus pastebėjau, kad pradėjau knarkti. Kai atsimerkiau, žmonės žiūrėjo mane labai nustebusiom akim. The tendency to sleep is very strong in meditation. Taigi meditacijos metu tas toksai polinkis užmigti yra labai stiprus. When you put in a lotus position in your body, or you make the different asanas for meditation prescribed, the whole idea is that the body should be in such a phase that you don't feel sleepy, and at the same time, it is not so uncomfortable and painful that the attention is drawn to the pain and not to meditation. Taigi, va, lotoso poza arba kitos ten asanos skirtos meditacijai yra sukurtos arba rekomenduojamos tam, kad būtent tas kūnas sėdėtų, būtų pakankamai patogioje pozoje, kad netekti dėmesio į nepatogumus skausmus, nepatogius skausmų pojūčius ir kad pakankamai nepatogi, kad išlytumėm budrus. And we don't have to copy anybody else. It's genetically we are different. People in some cultures, they are used to sitting on the floor, used to crossing their legs, sitting in lotus position normally. For them it is normal. People who have not been so trained, like in the West, we sit on chairs most of the time, don't sit on the floor. To sit on the chair, on the floor and try to have an artificial position does not make meditation easy at all. Taigi žmonės genetiškai skiriasi, nes, tarkim, tai priklauso nuo kultūrinių patirčių, tarkim, rytuose žmonės yra įpratę sėdėti ant grindų ir jiems yra įprasta sėdėti su kryžiuo
juodom kojom. Jo tai gali padaryti daug lengviau. Tarkim, vakarų žmonės yra įpratęs sėdėti ant kėdžių ir todėl jiems pakankamai sudėtinga sėdėti su kryžiavus kojomis. It is better to understand the principle behind this, which is not so comfortable as to go to sleep, not so uncomfortable as to be distracted in the body. You can sit on a chair upright, it's good enough. Taigi, todėl labai svarbu tą patį principą suprasti, kad neįsitaisyti pernelyg patogiai, kad neužmigtum, ir neįsitaisyti pernelyg nepatogiai, kad tie nepatogumai ir skausmai kūno trikdytų tau susitelkti. Tiesiog gerai sėdėti tiesiai ant kėdės. Well, thank you very much for coming and joining me today, and we'll be here tomorrow for meditation. Labai ačiū jums, kad atėjote ir prisijungėte ir susitiksime rytoj praktinės meditacijos metu. Meditacijai. And those who have got personal interviews, they'll stay on, right? O tie, kurie dabar turės asmeninius interviu, pasiliekate.